Gerbėmieji DNB banko klientai, banko partneriai, mėlyjeji kolegos, labai smagu jūs visus matyti DNB analitikų paruošto leidinio pristatymę. Daugelis turbūt manęs dar nesate matę. Aš esu Rokas Bansevičius, prisijungiau prie šios komandos prieš pusę metų, prisijungiau prie labai profesionalios, dinamiškos komandos ir komandos, kuri nuolat auga. Mūsų vyriausiai ekonomistė šiuo metu augina vieną mažą, galbūt būsimą ekonomistą. Ir gyvenimas eina į priekį, gyvenimas keičiasi ir visada labai smagu, kai geri dalykai išlieka. Ir vienas iš tokių gerų dalykų yra mūsų tradicinis susitikimas su jumis, mūsų tai DNB banko analitikų. Ir šiame susitikime mes pristatysime, ką mes parašėme apie Lietuvos ekonomiką. Taip pat labai smagu, kad prie mūsų prisijungė profesorius Rimantas Rudzkis. Jo komentarai yra visada labai laukiami ir žinome, kad ir jūs truputį pasilgote jų. Kalbant apie patį leidinį, šį kartą jo nespausdiname, patausojame mišką, jis yra elektroninėme formate. Jūs jį galite rasti DNB banko puslapyje, dnb.lt pasvirasis brūkšnys apžvalgos. Jis yra tiek lietuvių, tiek anglų kalba. Ir taip pat svarbu paminėti, kad prie šio leidinio labai daug prisidėjo dar du DNB banko analitikai, Mindaugas Jurgelis ir Titas Budrys, kurie taip pat įdėjo didelę dalį darbo, kad šis leidinys ir galų gale ši prezentacija atsirastų. Mūsų prezentacija truks maždaug apie valandą. Pirmoji dalis bus šiek tiek trumpesnė, ją pristatysiu aš. Tai bus apie pasaulio ūkio prognozes ir galbūt iššūkius ir dalykus, kurie mus neramina. Antroji ilgesnė dalis bus apie Lietuvos ekonomiką ir tenai kalbės profesorius Rimantas Rudzkis. O prieš pradėdamas dar noriu pakviesti kelių žodžių tarti DNB banko prezidento pavaduotoją, daktarą Vygintą Bubnį. Prašau. Labą rytą, gerbiami banko klientai, svečiai, kolegos. Man labai malonu matyti vėl taip gausiai susirinkusią auditoriją. Ir prieš turbūt pusmetį mes buvom susitikę per tą laiką. Iš vienos pusės atrodo, ne tiek jau daug čia kas pasikeitė tam pasaulyje, kita vertus, na, jeigu mano atmintis neapgauna, tai bent 10% atpigo naftos produktai, maždaug euras apie 10% savo vertės prarado. Va, šiandien buvo Ispanijos, Kipro lygtai reitingai sumažinti ir ta Europos skolų krizė vis dar neišsisprendžia. Lietuvos ekonomika neblogai auga, tvarkosi, bet tie bendri pasauliniai europiniai iššūkiai, jie nevienareikšmiškai daro įtaką ir mūsų įmonėm. Ir man labai patiko mano seno draugo kolegos tik pasakyta mintis, kad ne kiekvienas bankas gali sau leisti prabangą turėti stiprią analitikų komandą. Tai ta, aš manau, stipri analitikų komanda, ką rodote jūs visi čia atėję, rodo, kad mūsų bankas yra stiprus ir ilgam šitoj pasaulio daly. Ir man labai malonu, kad mes jau ilgą laiką, turbūt kokie 4-5 metai, išlaikom monopolį sektorinės analizės. Kalbančio apie makroekonomiką Lietuvos kaip po tokios yra nemažai, bet kalbėti apie atskirus sektorius, tai reikia ne tik tai drąsos, reikia labai gero išmanimo ir sugebėjimo tvarkytis tam dideliam duomenų pasaulyje. Tai aš lenkiu galvą prieš profesorių Rudzkį ir jo komandą. Džiaugiuosi, kad mes turim aktyvius žmonės. Ir kita vertus, aš manau, kad investuodami į mūsų analitikus, mes kartu kuriam pridedamąją vertę mūsų klientams, toms įmonėms, kurios pragyveno sunkius iššūkius
sunku tą krizės laikmetį ir sutvirtėja dabar juda į priekį ir galbūt viena kita mūsų analitikų įžvalga padės jums priimti teisingus ilgalaikius sprendimus, turėti aiškesnę viziją, kur ir ką daryti. Taigi dar kartą dėkoju visiems čia susirinkusiems ir žodį suteikiu mūsų, nežinau, Rokai tau ar Rimantui, tu, prašau. Tai būk drąsus, tai, man atrodo, pirmas pasirodymas ir linkiu tam sėkmės. Ačiū visiems. Išties, kai daktaras Bubnys pradėjo vardinti, nafta atpigo, euras atpigo, reitingų sumažino, aš galvoju, velnės, man jau nebeliks ką kalbėti, bet na, dar kelias skaidrės turiu. Tai išties, prieš pradėdami kalbėti apie tai, kas vyksta Lietuvoje ir kokios yra Lietuvos ekonomikos perspektyvos, negalime ignoruoti, kas vyksta aplink mus. Lietuva yra tas mažas laivelis, kuris plaukia didelėje ekonomikos jūroje, todėl mes nusprendėme bent 15 minučių paskirti tiem dalykam, kas vyksta už Lietuvos ribų ir be abejo didžiausia dalis šia teks jau minėtai eurokrizei. Taigi pradėdami, mes turėtume pasižiūrėti į pasaulio ekonomikos augimo greitį, koks jis buvo 10-ais, 11-ais metais, koks jis yra prognozuojama šiemet. Ir matome, pasaulis yra štai čia, 10-ti, 11-ti metai. Ir matome, kad žvelgiant į 5 metų laikotarpį, mes matome patį lėčiausią pasaulio ūkio augimo greitį. Tai yra tam tikras stabtelėjimas. Ir tas stabtelėjimas visų pirma yra nulemtas tokių ganėtinai silpnų ir prastų lūkesčių, ekonomikos dalyvių lūkesčių. Pažvelgus į tai, ką apie ateitį mano vartotojai, čia yra rožinė linija Amerika, Eurozona ir Europos Sąjunga. Nuo 2008 metų, kaip keitėsi vartotojų nuotaikos, matome, kad iki 2009 metų vidurio jos prastėjo, tada buvo toks tarsi pagerėjimas, Amerikoje nuotaikos išliko, na, tokios ganėtinai, vadinkime, racionalios, eurozonoje, Europos Sąjungoje jos gerėjo ir 2011 metų viduryje jos vėl pradėjo sparčiai prastėti, kas iš esmės įrodė, kad tas ekonomikos atsigavimas 2010-2011 metais neturėjo stabilaus, fundamentalaus pagrindo ir tas ekonomikos traukinukas galbūt neatsistojo ant stiprių bėgių ir nepradėjo visų greičių važiuoti į priekį. Vienas iš pagrindinių ekonominio neapibrieštumo šaltinių be abejo yra eurokrizė. Jinai yra svarbi tiek mums čia, tiek amerikiečiams ar kinams. Ir aš nebūsiu pirmas Lietuvoje, kuris pasakė, kad ekonomistai dar 1961 metais rašė, kad norint turėti bendrą valiutą, šalims reikia patenkinti tam tikrus kriterijus. Tai yra ir darbuotojų ir kapitalo mobilumas, ekonomikų atvirumas, diversifikavimas. Ir eurozona be abejo, ne visos šalis patenkino tuos kriterijus, o euras kaip po pats visada buvo visų pirma politinis projektas. Todėl suprasdami, iš kur gimė euras, mes galime ieškoti eurokrizės sprendimo būdų. Ir iš esmės tas būdas yra politinis, dabartinės ekonominės priemonės jos nuperka laiko, padeda išvengti panikos, tačiau norint eiti toliau, iš esmės reikia gilesnės integracijos, bent jau sudarant biudžetus, arba dar mažiau, bent jau pradedant nuo bankinės sąjungos, apie kurią pradėta kalbėti visai neseniai ir apie kurią aš taip pat dar paminėsiu. Skaidrė dešinėje yra tiesiog viena iš daugelio skaidrių, kurią galima parodyti, norint pasakyti, kad nuo 2002 metų, kai atsirado euras, visada buvo tiek brandulys, tiek periferija ir čia yra šalių įsiskolinimai ir matome, kad tas skirtumas tarp dviejų šalių grupių visada išliko ir ta vadinama konvergencija nebuvo įvykusi. Ar tai reiškia, kad Airijos, Portugalijos gelbėjimas buvo nereikalingas? Tai tikrai ne, nepaisant to, kad euro krizė gali išspręsti tolesnę politinę integraciją, tačiau
tiek Airijos ir Portugalijos gelbėjimas, tiek Europos centrinio banko likvidumo įleimas į tarpbankinę rinką iš esmės buvo, na, tokios panikos nukelimas ir sumažinimas, ir jie buvo neišvengiami. Taip pat buvo iš esmės neišvengiamas ir naujausias Ispanijos bankų gelbėjimo paketas, priimtas praeitą savaitgalį. Visiškai neatsitiktinai jis buvo priimtas paskutinį savaitgalį prieš rinkimus Graikijoje, nes šiuo metu apskritai bet koks sprendimas yra priemamas tik savaitgalį. Tai žinant, kad kitą savaitgalį gali būti šiek tiek blogų žinių iš Pietų Europos, be abejo, Europos lyderiai nusprendė įdėkti bent vieną saugiklį. Ir pereinant prie to artėjančio savaitgalio, kuris be abejo labiausiai kelia didžiausią nerimą tiek mums, tiek investuotojams visame pasaulyje, mes pabandėme nusibraižyti mažą schemutę, kas galėtų įvykti Graikijoje. Čia yra vertikali ašis ir euro periferija, jeigu Graikai, na, taip ir toliau palaikytų tokį nesutarimą tarp Atėnų ir Briuselio ir galų gale visas tas išsivystytų į Graikijos išėjimą iš eurozonos. Tai visų pirma svarbu suprasti, kad Graikijos ekonomika nesudaro nei 5% eurozonos ekonomikos, Graikijos skola nesudaro taip pat net 5% visos eurozonos skolos. Todėl šalis yra nedidelė, tačiau kaip būna mažas pulinukas ant piršto, kuris gali sukelti kraujo užkrėtimą visam kūnui, taip ir Graikijos išėjimo iš eurozonos atveju labai kentėtų Ispanijos ir Italijos bankai. Iš esmės, indėlininkai norėtų išsinešti eurus iš ten, pasidėti juos Vokietijoje. Taip pat didėtų Ispanijos ir Italijos obligacijų pajamingumai ir jie galėtų pasiekti tokį lygį, kuris jau nebebūtų tvarus ir nebeleistų toliau tvariai finansuotis tom šalims. Todėl mūšis dėl euro, jeigu jį galima taip pavadinti, vyks būtent Italijoje ir Ispanijoje. Klausimas yra, ar Europos politikai į tą mūšį eina tikėdami pergalę ir ar jie apskritai žino, ką jie nori tenai pasiekti. Į mūšį eina manešantis ginklų, galbūt kiek tie ginklai yra stiprus yra atskira diskusija, tačiau yra bent jau kažkas, šiuo metu yra 600 milijardų eurų dar nepažadėtų, kuriuos galima būtų išleisti, gelbėjant Italiją ir Ispaniją. Taip pat Europos centrinis bankas, ko gero, prisimtų šiek tiek aktyvesnį vaidmenį antrinėje obligacijų rinkoje, kaip jis tai darė 2011 metų pabaigoje. Šitie stulpeliai rodo, kiek milijardų eurų Europos centrinis bankas išleido pirkdamas Europos periferijos obligacijas antrinėje rinkoje. Tačiau vėlgi, čia yra ta didžioji kryžkelė tarp ekonomikos ir politikos, ir ar Europos politikai supranta, kokios būtų pasekmės, jeigu mūšis dėl Italijos ir Ispanijos būtų pralaimėtas, ar jie tai gali paaiškinti savo rinkėjams, ar rinkėjai juos palaiko. Čia yra tie didieji klausimai, kurių, na, neatsakys joks ekonominis modelis. Pats naujausias pasiūlymas, bankinė sąjunga, yra tas mažas žingsnelis link didesnės integracijos eurozonoje. Jis galbūt yra geras ir tuo, kad yra šiek tiek lengviau įgyvendinamas iš teisinės pusės. Aišku, čia teisininkai galbūt savai pakomentuotų. Jo esmė yra, kad visų bankų, kurie dalyvautų šioje sąjungoje, indėliai būtų draudžiami bendrame depozitų draudime. Tai reiškia, Italijos ir Ispanijos indėlininkų pinigai būtų apdrausti kažkur bendrai. Aišku, tas bendrai tai reiškia, kad už to bendrumo stovi Vokietija. Bet svarbiausias dalykas, kad su bendru draudimu atsirastų ir bendra priežiūros institucija, nes nepaisant to, kad nuo 2008 metų daug buvo daroma ir atliekant vadinamus stres testingus, tačiau vien tik metodologiniai skirtumai, kai bankai vertina kai kurios skaičius skirtingose šalyse, išlieka ganėtinai dideli. Ir kalbant apie atskaitingas institucijas, labai geras pavyzdys ateina į galvą iš Amerikos. 2008 metais buvo pradėta vadinama Troubled Assets Relief Program arba blogų paskolų sprendimo programa. Ir tuomet bankam buvo suteikta beveik 250 milijardų dolerių Amerikoje, tačiau kartu atsirado institucija, kuri labai atidžiai prižiūrėjo,
kaip tie pinigai buvo leidžiami ir kuri dalyvavo iš esmės kaip akcininkas, darydama tokius sprendimus kaip atlyginimai, kažkokios išinvestavimas iš tam tikrų dukterinių įmonių ir panašiai. Ir rezultatai yra tokie, kad iš tų 250 milijardų dolerių į iždą jau grįžo 150 per 5 metų laikotarpį. Jeigu mes pažvelgtume į paskutinį Ispanijos gelbėjimo paketą, vėlgi yra pažadėta iki 100 milijardų eurų, tačiau kas bus tie prižiūrėtojai, bus 3 institucijos – Europos centrinis bankas, Europos komisija, Tarptautinis valiutos fondas. Vien tik šios, kiekviena iš šių institucijų jau savyje turi daug narių ir daug nesutarimų. Dar pridėkime kažkas diskusijas tarp jų ir matome, kad amerikiečiai savo išleistais pinigais rūpinasi šiek tiek geriau negu europiečiai. Ką Europos krizė, ne Europos, galbūt euro kol kas krizė reiškia mums, tai visų pirma reiškia eksporto apimčių sviravimus. Ir apie eksportą plačiau pašnekės profesorius Rudzkis. Taip pat gali sviruoti šalies skolinimosi kaina. Šiame grafike matyti, kiek Lietuvai reikia gražinti skolų. Ir 2012 metais tas skaičius siekia 7,5 milijardo litų. Ir esant neramumams rinkoje ir tam tikrai panikai, išties ta kaina, leidžiant naują skolą, galėtų didėti, nepaisant to, kad galbūt ta reputacija mūsų šiuo metu rinkose yra ganėtinai nebloga. Taip pat mus veikia zloto kurso sviravimas. Zlotas yra mažesnio likvidumo valiuta ir kai krenta akcijų rinkos Europoje, kai padidėja panika, šitos valiutos traukiamasi ir jos vertė mažėja, o pigesnis zlotas reiškia pigesnės lenkiškas prekes ir mūsų gamintojams iš karto tampa ganėtinai sunku konkuruoti su lenkais. Vienas galbūt geras dalykas vykstantis šiuo metu, tai yra naftos kainos mažėjimas. Tačiau pažvelgus giliau, vėlgi pigesnė nafta reiškia problemas Rusijoje, o į Rusiją mes išvežame taip pat daug savo prekių. Kaip Lietuvai reiktų elgti su euru, galbūt kai mes kalbame apie eurą, kuris yra šiek tiek nestabilus, kurio lyderiai nelabai žino, kokios ateities jie nori, ar mums reikia eiti toliau su šiuo projektu. Atsakymas paprastas yra, iš esmės litas su euru yra ne tik susižadėjęs, bet galima sakyti, kad susilaukti yra ir vaikų. Didžioji dalis paskolų išduota vietos rezidentams, tiek įmonėms, tiek gyventojams yra eurais, todėl kalbėti apie kažkokį šio kurso sviravimą nėra iš tikrųjų ir didelės prasmės. Apie ką galima šiuo metu šnekėti, tai yra, kad šiuo metu stojant į eurozoną atsiranda papildomi įsipareigojimai. Tai tas pats Europos stabilumo mechanizmas. Mes paskaičiavom proporcingai pagal mūsų ūkio dydį. Mūsų Lietuvos įsipareigojimai galėtų siekti apie 1,5 milijardo eurų. Tai nereiškia, kad tiek pinigų reiktų pervesti į tą fondą, reiktų pervesti maždaug apie 240 milijonų eurų per 5 metus nuo įstojimo. Tai galbūt nėra tokie dideli pinigai kasmet, tačiau tai yra dar vienas dalykas, į kurį galbūt reiktų atkreipti dėmesį. Aš paminėjau pingančią naftą, tai pereikime šiek tiek prie žaliavų. Ir pinganti nafta yra ko gero geriausia naujiena šį pavasarį. Ir naftai pikti priežasčių yra ganėtinai daug. Visų pirma, aprimusi politinė įtampa artimuosiuose rytuose, tas pats silpnas eurozonos ūkio augimas reiškia silpnesnę paklausą naftai. Taip pat amerikiečiai savo saugyklose šiuo metu turi didžiausią kiekį naftos atsargų per 21 metus. Tai tikimės, kad naftos kaina išliks panašiame lygyje. Kas reiškia, kad mums gana svarbiai Rusijai gali iškilti tam tikrų problemų, jau galbūt neiškil šiemet, bet faktas yra tas, kad per pastaruosius 10 metų didelės ekonomikos diversifikacijos Rusijoje neįvyko, vis dar yra didelė priklausomybė nuo naftos kainų ir dabartiniai Rusijos makroekonominiai rodikliai yra išties geri, bet jie yra geri dėl to, kad prieš prezidento rinkimus Rusijoje buvo ganėtinai stipriai padidintos valstybės išlaidos, investicijos, atlyginimai, kas skatino vartojimą, todėl šiuo metu ten reikalai yra geri, tačiau žinant, kad iš esmės valstybė finansuojasi save iš naftos dolerių,
nafta mažėja, naftos kaina mažėja, todėl tam tikrų fundamentalių problemų žvelgiant į priekį tikrai išlieka. Ir dar gana svarbu pažymėti jau turbūt chronišką kapitalo ištekėjimą iš Rusijos. Ir jeigu mes kalbame apie pasitikėjimo krizę eurozonoje, galbūt reiktų paminėti ir pasitikėjimo krizę Rusijoje, nes nuo 2009 metų kasmet kapitalo srautai yra neigiami. Šiemet per pirmą ketvirtį šalį paliko trečdalis tiek lėšų, kiek jų paliko per visus praeitus metus. Dar grįžtant prie žaliavų, jau visai einu į pabaigą, tai dar viena gera naujiena iš žaliavų rinkų, bent jau vartotojams, yra šiek tiek atpigę grūdai. Palyginus su praeitais metais, grūdai turėtų būti šiemet bent dešimtadaliu pigesni. Ir jų kaina buvo šiek tiek padidėjusi gegužę, nes buvo atsiradusios spekulacijos dėl galimo prastesnio derliaus dėl sausros, tačiau pasirodė, kad tos sausros tiek daug jau ir nebuvo. Ir čia mes parašėme, kad laukiama rekordinio kviečių derliaus. Visai dar vakar vėlai vakare paskaičiau pačią naujausią analizę, tai tikimasi labai didelio kviečių derliaus. Ar jis bus rekordinis, išlieka klausimas, nes prognozija yra šiek tiek sumažinta. Mums tai reiškia be abejo pigesnius maisto produktus, tiek mėsą, tiek pieno produktus, nes ryšys tarp grūdų kainų ir šių produktų kainų yra ganėtinai didelis. Taigi, apibendrinant šią pasaulio apžvalgos dalį, vėlgi pasikartosiu, kad euro krizė iš esmės yra pasitikėjimo krizė ir politikai prie kryžkelės, kurie turi apsispręsti, kur bus einama toliau ir kokius sprendimus reikia priimti. Ir nepriėmus šių sprendimų vien tik ekonominių instrumentų nebus gana, ir tai reiškia, kad tas Lietuvos ekonomikos laivelis plaukia šiek tiek neramėje jūroje ir tą reikia turėti omenyje. Na, o dabar pakalbėti jau apie pačios Lietuvos ekonomikos perspektyvas kviečiu profesorių Rimantą Rudzkį. Ačiū Jums. Taip, laba diena visiems, smagu vėl kalbėti šitai auditorijai. Tiesa, pirmą kartą kalbu jau ne kaip banko darbuotojas, o kaip banko partneris. Na, bet vis tiek smagu Jūs matyti, smagu pažvelgti į tą Lietuvos ekonomiką dar ir dar kartą. Aš kaip visada gal tradiciškai pradėsiu nuo pradžioj pranešimo turinio ir jo santraukos. Tiesa, gal nesusilaikysiu nuo poros komentarų tam, ką kalbėjo Rokas. Pati ten pirma, man atrodo, skaidrė buvo apie pasaulio ekonomikos perspektyvas, kur buvo 12 metai dobė, paskui 13-14 geresni. Niekaip netikiu, kad bus reikšmingas pagerėjimas pasaulio 13 metais. Aš manau tiksliai priešingai. Manau, kad aš tiksliau prisijungiu prie visos eilės pasaulinių ekonomistų, kurie mano, kad Europos Sąjunga dobėjai sėdės tikrai ne vien tik šios metus, o laukia kelių metų sunkus periodas. Netikiu, kad Amerikos ekonomika rodys didelę dinamiką kitais metais. Žinom, kad įvyks rudenį prezidento rinkimai. Žinom, kad po prezidento rinkimų teks spręsti labai rimtas biudžeto problemas Amerikos naujai vyriausybei. Nes kol kas biudžeto deficitas išlieka milžiniškas. Ir jeigu jūs sekat pačių amerikiečių prognozes, tai gal ir svarbus toks ženklas, kad net Amerikos kongreso biudžeto komitetas prognozuoja pirmam pusmečiu 13 metais Amerikai recesiją. Žinoma, gal tai kažkoks spaudimas politikams, bet tai labai panašu į teisybę, jeigu prasidės varžymas diržų. JAF ekonomikos išlaidose, tai matysime tikrai ne tą vaizdą, kuris ten valiutos fondos prognozėse šiuo metu. Visi šitie fondai visada labai išlėto keičia prognozės, jie neskuba daryti toli einančių žingsnių ir jūs pamatysit, kaip rudenį bus jau kitos ir pasaulio banko, ir valiutos fondo prognozės, kas liečia pasaulį, kas liečia Europą, kas liečia Ameriką. Žinoma, tai lies ir Lietuvą. Kas liečia Rusiją, taip, ten yra labai sunki padėtis, potencialiai sunki padėtis. Ir nesinori net per daug žvelgti į Rusijos ateitį.
palikim tai Rusijos ekonomistams, keli galimi scenarijai, tiek lėto slinkimo į pelkę, tiek gana staigių nemalonių ekonominių pasikeitimų, kurie vestų ir prie politinio chaoso. Nu, bet pereisiu prie savo pranešimo. Na, tai gal pirmiausia, reiškia, apie tą turinį. Na, pirmiausia, aš norėčiau pradėti nuo būklės įvertinimo. Tai neišvengiamai ves prie gana daug statistinių duomenų peržiūros. Aš visada remiuosi pirmiausia tokia statistinė analizė, daugiau negu ekspertinė. Po to norėčiau pakalbėti apie ryškėjančias tendencijas ir grėsmės, kas matosi. Aišku, po to apie ilgalaikės perspektyvas. Nu, kadangi šiemet rinkimų metai reikėtų vis dėlto tęsti tradiciją ir finišuoti siūlymais, kaip tas perspektyvas pagerinti, nes jeigu nieko nedarysim, jos iš tikrųjų nebus labai geros. Na ir šiuo metu pati didžiausia aktualija yra Visagino atominė elektrinė. Kelis žodžius pasakysiu būtinai ir apie ją, kaip aš vertinu šitą projektą. Na, tai dabar gal pradėsiu šitų penkių punktų, nuo penkių punktų santraukos. Kokiagi dabartinė būklė? Taip, gamyba tikrai auga, rodikliai tikrai geri, tempia viską eksportas, bet kaip pamatysit, naujausi duomenys rodo, kad šiuo metu tendencijos tarytum jau keičiasi, toks lūžio taškas, augimas lėtėja, tiesa, tie duomenys dar labai trapus ir to dar negalima taip jau griežtai tvirtinti, kad čia jau viskas labai stipriai pasikeis, bet nerimo, kad mes lūžio taške iš ties yra. Investavimas akivaizdžiai šiuo metu Lietuvoje yra nepakankamas, paskolų rinka kol kas dėja neatsigauna. Ekspertinė analizė, pokalbiai su įmonių vadovais, man tenka daug išnekėti, tik patvirtina senai jau kursuojantį nerimą, kad kvalifikuotos darbo jėgos trūkumas tik stiprėja ir tai nepaisant didelio nedarbo. Čia Lietuvos paradoksas, mes turime stiprų struktūrinį darbo jėgos stygių, kuris keistai dera su dideliu nedarbu, čia mūsų aišku ir specialistų ruošimo bėdos, tai yra jokių ir iškesnių reformų dėja kol kas aukštojo mokslo ir profesinio ruošimo sistemoje neįvykę, nors pažadų įvairių ten buvo. Na ir emigracija išlieka vis tiek grėsminga, nors ir lėtėja. Kadangi verslo aplinka iš esmės nepagerėjo, nepaisant didelių pažadų prieš ten kelis metus duotų, o valstybės skola išaugo per 3 metus beveik 30 milijardų, šiuo metu, kaip žinote, ten kažkur 46 su trupučiu, čia dar Snoras prisidėjo, visą tai žinoma tenka konstatuoti, kad praeitis nebloga, ateitis nerimo pilna. Dabar apie tas tendencijas, kurios ryškėja. Na, Lietuva nepaprastai yra priklausoma nuo aplinkinių rinkų, nes tiek mes, tiek Estai, tiek Latvija esam labai mažos ekonomikos, labai atviros ir kas vyksta aplinkui, tas veikia mus labai stipriai. Tai kadangi Europos Sąjungoje matote, sunkumų tik daugėja, sprendimų kol kas stiprių nėra ir nepanašu, kad čia greit išsispręs, o dėl Rusijos jau čia ir Rokas šiek tiek minėjo, tai galim kalbėti, kad aplinkinių rinkų raida mums tikrai nepalanki. Kas liečia trečią punktą, ilgalaikės perspektyvas. Aš jau senokai esu skeptikas dėl ilgalaikių perspektyvų, tiesa su viena išlyga. Jeigu nepasikeis valstybės politika, jeigu nebus ryškesnių permainų, pertvarkant verslo aplinką ir viešąjį sektorių, aš manau, kad mūsų ilgalaikės perspektyvos yra prastokos. Pasižiūrėsiu kaip matematikas, stebuklų nebūna. Įsivaizduokim, ką rodo gamybos funkcija. Gamybos funkcija grubiai rodo, kad pagaminta pridėtinė vertė, nu, aš supaprastinsiu truputį, yra proporcinga sandaugai kapitalo ir darbo jėgos. Jeigu darbo jėga išvažiuoja ir kvalifikacija juos nepakankama, o kapitalo nesugebam pritraukti, kaip gali būti ekonomikos augimas. Taigi reikalingos tikrai ryštingos pastangos, ryštingi veiksmai, keičiant verslo aplinką, aktyvinant sąlygas, kurios būtų patrauklios investuotojams, kad sustabdyti mūsų jaunimo bėgimą, ieškoti ten geresnės duonos, ar tai būtų Norvegija, ar tai būtų Airija ir Jungtinės valstijos. O kol kas, kadangi aš nematau tokių sprendimų, dėja tenka konstatuoti, kad labiausiai tikėtinas scenarius yra nelabai malonus Lietuvai. Na, labai buvo daug vilčių su šitos vyriausybės atėjimu. Aš 8 metais, kada vyko rinkiminė kampanija, komentavau Tėvynės sąjungos programą. Jinai buvo labai gerai parašyta.
jinai teikia labai daug vilčių, man tiesiog patiko ją skaityti. Nu, bet žinot, rašyti vienas dalykas, įgyvendinti kitas. Kai jau pradedam kalbėti apie gyvendinimą, tai tik pasakysiu vieną sakinį. Net garsusis teritorijų planavimo įstatymas, net jį nesugebėjo pakeisti. Ką jau ten kalbėti apie kitus pažadus, planus ir panašiai. Na ir šiek tiek apie Visagino atominę elektrinę. Aš pats vertinu šiurkščiai šitą projektą. Jeigu vienu žodžiu, tai avantiūra dabartiniai situacijoje. Tai yra, jeigu žiūrėt, kas darosi šiuo metu su aplinkiniam pasauliniam rinkom, jeigu pasiskaičiuoti Lietuvos valstybės finansų perspektyvas maždaug 15 metais, čia matėsi, kiek 15 metais reikės gražinti dabartinių skolų, aš paskui viską parodysiu. Neskubėkit, dabar aš sakau santrauką. Viską, mes per visko pereisim. Taigi, vat, jeigu visą tą prisiminsim ir pažiūrėsim, ir neužmiršim fakto, kad bus didžiulis ES lėšų sutrumpinimas 15 metais, nes senas ciklas bus pasibaigęs, naujas dar bus neprasidėjęs. Siūlau pažiūrėti vyriausybės konvergencijos programą ir pažiūrėti, kiek jie tikisi, tai vadinamų kitų pajamų 14-15 metais ir kiek jie tikisi 12. Ir jūs pamatysite, koks didžiulis skirtumas. Tai yra, bus finansinis įtempimas labai didelis, labai bus didelis. Tiek dėl, sakau, aplinkinių rinkų poveikio, tiek dėl ES mokos ir panašiai. Ir štai šitoje situacijoje mes susiplanavę, nu, nepaprastai ambicingų visą paketą projektų. Visi jie kiekvienas atskirai gal ir atrodo neblogai, bet kai pradėjo žiūrėti visą paketą, aiškiai matosi, nu, nėra šaliai šitų finansinių galimybių. Aišku, labai yra sunku prisibelsti į politikų ausis, kada jie jas užsikimšia. Nu, aš negaliu jų atkimšti, gal kas gali. Bet, aišku, tam tikrą kritiką tenka ir žiniasklaidai. Aš visada stebiuosi, kodėl mūsų žiniasklaidoje mes labai lengvai spausinam, komentuojam, ten iki šimtai komentarų, straipsnius tipo, kuriuos aš pavadinčiau kledesiais. Atominės elektrinės produkcijos kaina 7 centai. Nu, buvo kitokie su rimtom antraštėm, su solidžiais autoriais. Ir, pavyzdžiui, visai praleidžiam iš akiračio labai solidžius ir rimtus straipsnius. Vieną aš jį dabar norėčiau pareklamuoti. Šeštadienį tokiam paprastam portalėlėje 15min.lt buvo labai solidus straipsnis Gelenos Reading, daktarės Gelenos Reading iš Didžiosios Britanijos, kuri yra Europos komisijos ten tam tikrų departamentų konsultantė. Ir įdomu tai, kad jinai buvo prieš 10 metų mūsų vyriausybės konsultantė energetikos klausimais. Ten po kiekvieno žodžio gali pasirašyti. Labai aiškus tikslus akcentai ir kas laukia. Aš net gal pagrindinę išvadą dabar paskaitysiu, nes paskui užmiršiu, kai jau pereisiu prie atominės energetikos, bet aš jums paskaitysiu jos paskutinį sakinį, kuris jau baigiamasis. Apibendrinant Lietuvos situaciją, daryčiau išvadą, jog dabar Lietuvai labiausiai reikia pilnos integracijos į ES energetikos rinką. Ir išsamesnės analizės, kokias galimybės šitą integraciją atvers. Pats blogiausias šiuo momentu sprendimas būtų įvaryti šalį į ilgalaikių milžiniškų paskolų spastus su neaiškomis atominio projekto rizikomis ir pasiekmėmis. Nu, nėra ką pridėti, yra kaip yra. Na, o dabar, kadangi pageidavimas ir anksčiau buvo, pereinam prie skaičių, daug lengviau šnekėti, taigi pirmin. Žiūrim, ką mūsų skaičiai rodo. Aš gal iš šitos vietos kalbėsiu, man bus paprasčiau. Taigi, jūs čia matote skaidrę, kuri Lietuvai labai maloni, tiksliau labai maloni visom trim Baltijos šalim. Jos vėl užėmė įprastą poziciją. Pirmos trys vietos ES pagal augimo tempus. Kaip matot, Estija pirmavo, Lietuva antroji vietoj, Latvija trečioji, tai yra lyderės. Mes visą laiką lyderių grupėje, kaip sakiau, buvo momentas, kai buvom lyderiai pagal kritimą, bet dažniausiai mes lyderiai pagal augimą ir šiuo metu vėl pagal augimą. Rombiukai, raudoni rombiukai, tai yra Europos komisijos prognozė, kas bus 12 metais. Kaip matot, Europos komisijos prognozė netokia jau šauni, kaip rodo statistiniai duomenys 11 metų. Na, Lietuvai čia kažkur apie 2,4% prognozuoja augimą, matytis pakankamai realistiškas, čia sunku taip tiksliai vertinti. Šiaip prognozuotojo darbas nedėkingas, lengva prognozuoti, kas bus už 5 metų, nes tada gali remtis ilgalaikiam tendencijom. Ir nepaprastai sunku išprognozuoti, kas bus už pusmečio, kadangi veikia tuo pat metu labai daug skirtingom kryptim vektorių ir visą tą suskaičiuoti ir vertinti yra praktiškai neįmanoma.
Už tai pats lengviausias uždavinys yra prognozuoti, kas bus 30 metais. Matyti, dėl to mūsų vyriausybė tik to ir užsijėmė. Ji prognozuoja, kas bus 30 ir taip ten mes ten labai gyvensim. Gerai, nu nebus tada, kaip sako, ko čia rizikuoti, tada nebus arba šacho, arba išako. Matin, žinote, garsiai patarlė. Gerai, kaip dabar Lietuva konkrečiai atrodo? Čia matote dinamiką už daug metų. Nominaliai pernai, reiškia, jeigu skaičiuot lytais, mūsų BVP išaugo 11,5%, jeigu atmes kainų poveikį, tais pačiais, kaip ir minėjau, 5,9. Žinoma, šiais metais rezultatas bus tikrai gerokai mažesnis. Pirmas ketvirtis davęs 3,9. Na, naujausi duomenys nepalieka abejonių. Atsiprašau, kad antras ketvirtis tikrai bus prastesnis, nes jau mes jau žinom kai kurios duomenys antro ketvirčio, aš apie juos vėliau. Tai yra tas lėtėjimas, kaip yra akivaizdus. Kasgi tempia visą šitą? Visą šitą tempia Baltijos šalys ir žinoma eksportas, ne vidaus rinka, eksportas. Na ir šitą dabar matote trijų Baltijos šalių, 4 metų duomenys apie eksporto apimtis, čia jau to meto kainomis, nominaliai reiškia. Tos skaidrės gal 2 gubai įdomios. Matosi, kad visos trys šalys puikiai augo, matom, kad visos trys šalys eksportą pakėlė virš buvusio lygio, tai yra dabar rekordiškai aukštas eksportas. Kartu galim palyginti eksporto struktūras. Ta viršutinė dalis, tai yra kiek tenka vienam gyventojui paslaugų eksportuotos apimties, apatinė prekių. Čia vat Lietuvos silpna vieta ir čia tikrai reikia palaikyti beje vyriausybę, kai jinai sako, kad reikia didinti paslaugų eksportą, iš tikro taip. Iš tikro taip, čia yra Lietuvos pakankamai didelis potencialas plėtoti paslaugų eksportą, nes šiuo metu mes paslaugų eksportuojam vienam gyventojui, nu beveik 3 kart mažiau negu estai. Tai yra pasitempti ir pasitempti. Nu, o jeigu dar pratęsti tą Lietuvos duomenų išskaidimą, tai apatinė dalis yra reeksportas. Čia yra tai, kiek mes perparduodam. Ir matot, mums perpardavimai labai šauniai išaugo. Čia reikia padėkoti pačiai Rusijos rinkai, nes pagrindę į rytų pusę mes perpardavinėjam, ne į vakarus. Ir žinoma, jeigu tik tai Rusijos rinka sės, tas raudonas tulpeliukas, aišku, iškart važiuos žemyn. Šita žalia dalis, tai yra Lietuvoj pagamintų prekių eksportas be mažiekių naftos produkcijos. Čia eina pagrindę vis dėlto Europos Sąjunga, nu, daugiausiai Vokietija, mūsų pagrindinės rinka, bet ir kitas taip pat. Trečias gabalėlis, tai yra mažiekių naftos, tai yra naftos produktų eksportas. Jis turi labai mažai įtakos bendrai Lietuvos ekonomikos raidai. Galima būtų nagrinėti be jo. Jeigu mes tą stulpelį išskirptume, tada Lietuvos rodiklis būtų panašus kaip Latvijos. Tai yra, nu, mūsų šalis panašiai atrodo, struktūra tik kitokia. Taip, pirmin, kas čia toliau. Nu, labai techninė skaidrė, nekomentuosiu, jinai dar kartą primena, kad krizė turi ir atneša ir daug naudos. Jeigu iki krizės buvo visiškas išsibalansavimas Lietuvos užsienio, visų trijų Baltijos šalių užsienio prekybos, tai vadinamos įnamosios sąskaitos, tai šiuo metu visos trys šalys susibalansavo. Apie tą išbalansumo laipsnį aš nekartą esu kalbėjęs, jūs galite ten pažiūrėti, Lietuvos deficitas, namuosias, kad deficitas buvo kažkur apie 15% BVP, sakykime, 7 metais, tai palyginimui Amerika, kurią visi linčioja ir kurią ten visi labai smerkia, tai jos deficitas kažkur 3% BVP. Tai yra, matot, kiek mes buvom nukrypę nuo tokio normalaus kurso. Tai yra, susibalansavo, tas puiku. Dabar pats viena iš smagesnių skaidrių, čia 2 iš eilės, jis vienodos. Jūs pamatysite, kad mums labai sėkmingai sekėsi 11 metais ir 10 didinti eksportą ir kaip jūs pamatysite, praktiškai visų prekių grupių. Čia dabar 2 vėl tokios informacinės skaidrės apie prekių eksportą. Daugiausia iš prekių mes eksportuojame mineralinio kūro, apie tai nelabai verta šnekėti. Kaip sakiau, tai turi mažai įtakos ekonomikai. Maisto prekės. Kaip matot, eksportavom už 11,7 milijardo, tai tikrai įspūdingas skaičius. Iš to maisto eksportuoto 2/3 buvo Lietuvoje pagamintas, 1/3 buvo perpardavimai. Mes daug eksportuojam mašinų ir įrengimo, galėtume to pasigirti, bet dėja didžioji dalis yra perpardavimai. Savos produkcijos mes už 2 milijardus, nu irgi neblogai, bet aišku norėtųsi čia proveržio. Toliau eina chemijos produktai, pagrindė trašos, bet ir biotechnologijos šiuo metu gan sparčiai auga. Tikrai teko nesenai bendrauti su Sikor Biotech vadovais, nu jo, jie turi labai ambicingų tikslų, kadangi jiems pavyko pirmiausia savo vaistus užregistruoti Europos Sąjungos rinkoje, tikisi kitais metais sertifikuoti galutinai Jungtinių Valstijų rinkoje,
Tai yra, nu, biotechnologijos Lietuvoje taip, po truputį darosi jau svarbios ne tik pasigirimui, bet ir makroekonominiam lygmenį. Taigi chemijos produktai puiku, toliau eina transportas, čia žinoma dominuoja perpardavimai automobilių, bet kažkiek mes ir patys eksportuojam, nu, pavyzdžiui, dviračių ar laivų. Čia toliau tiesinys, oi, kažkur ne čia nubėgau, atsiprašau, persistengiau. Taip, toliau eitų eilės tvarka po transporto priemonių plastikai, už 4 milijardus mes plastikų, toliau tekstilė atsigavusi, kaip sakant, prisimenant Marką Tveną, tekstilės mirtis buvo per ankstyva, gandai nepasitvirtino. Baldai taip, kadangi yra labai stiprus inkaras, IKEA koncernas, kuris šiuo metu pasaulyje labai puikiai plečiasi, o lietuvių baldininkai puikiai bendradarbiauja, tai čia mums baldams tikrai sėkminga situacija. Nu, matot, ir metalai atsigavę, nes iš krizės pradėjo pasaulis išeidinėti. Na, ir pabaigai mediena, tai yra, tai, o štai yra pagrindinės Lietuvos eksporto prekių grupės, ir kaip matot, asortimentas pakankamai platus. Žinoma, tenka apgalėsnauti, kad tai vadinama aukštesnių technologijų dalys, ten yra menkoka. Tų pačių mašinų įrengimų, gal ir būtų nieko, bet, kaip sakiau, dauguma ne mūsų gamybos. Pagal regionus. Jeigu prieis pagal regionus, nors augo eksportas ir į Europos Sąjungą, ir į NVS šalis, į NVS šalis augo sparčiau, dėko to mano minėto reeksporto, ir todėl svoris Rusijos rinkos per pastarosius 3 metus gerokai išaugo. Kaip minėjau, ne lietuviškos kilmės prekiams, o daugiau perpardavimui, bet nereikia to numenkinti. Šiais laikais parduoti yra sunkiau negu pagaminti. Ir jeigu lietuviai sėkmingai sugeba perparduoti kitose šalyse pagamintus produktus, ar tai seni automobiliai, ar tai bananai, nes buvo laikas, kai lietuviai buvo tapę, tiesa labai trumpai, pagrindinių bananų eksportuotojų į Rusiją. Buvo labai smagi tokia situacija, nes lenkams uždarė buvo laikinai Rusijai vežimą ir tada per Lietuvą visi pradėjo bananus eksportuoti. Va, tai puiku, sugeba ir tai tikrai pavyzdys, beje, atėjęs iš vakarų Europos ir ten, ar tai imsim Olandiją, ar tai imsim Skandinavijos šalis, tie perpardavimai pakankamai plečiasi. Jo, bet iš kitos pusės ta Rusijos įtakos augimas, žinant, kad jos laukia gana liūdnos perspektyvos, kelia ir mums nerima. Tai yra, jeigu sudėti NVS rinką ir Europos Sąjungos rinką, mes gausim apie 90%, jeigu tiksliai 91% viso prekių eksporto. Reiškia, 9% tenka visam pasauliui, įskaitant Jungtinės valstijas, visą milžinišką pietryčių Aziją, Lotino Ameriką, kuri labai sparčiai auga, Brazilija, Meksika ten ir panašiai. Tai yra, mūsų eksportas yra nediversifikuotas, kaip sako ekonomistai. Ir čia yra didelė grėsmė. Tai yra, tie regionai, kurie sparčiai auga, mes ten dar neprasiveržia. O ten, kur mes parduodam, ten numatomas, jeigu ne nuosmukis, tai bent stagnacija. Apie paslaugas. Nu, kaip aš sakiau, paslaugų eksportas Lietuvoje menkokas, didžiąją dalį paslaugų sudaro transporto paslaugos. Čia apie palyginimas Estijos, Latvijos ir Lietuvos. Nenustepkim, aišku, kad lietuviai mažiau eksportuoja transporto negu Latvijai. Vis dėlto prisiminkim, kiek Latvijoje yra uostų, o Estija yra šalia Peterburgo regiono, kur, žinoma, didžiulės srautai eina. Jūgi ekonomikos mažesnės negu Lietuvos, tai yra, kai tos transporto srautus padalinam iš ekonomikos, Lietuvos skaičius gaunasi mažesnis. Bet jeigu lygintume su Europa, tie rodikliai atrodytų labai gerai. Tai yra, Lietuva transporto paslaugų tikrai eksportuoja labai daug. Neišnaudojam, žinoma, turizmo, čia yra potencialas gerokai didesnis. Nu, o visų kitų paslaugų, tai, manau, nekomentuoti nereikia. Žinoma, kad neišnaudojam. Man tai labiausiai iš širdį skauda dėl informacinių technologijų, labai didelis potencialas šitos sektoriaus. Po to, kai mes susikūrėm tokią puikią informacinių technologijų infrastruktūrą, ir mes tikrai daug pakankamai lėšų skiriam informatikų ruošimui, mes tikrai turime didelės potencinės galimybės. Nu, dabar nesinori čia leistis į didelius importavimus, ką čia reikėtų daryti, bet aš manau, ateityje mes matysime tikrai gerokai smagesnius duomenys. Informacinės technologijos gali prisidėti tiek prie eksportos plėtojimo, tiek, žinoma, prie Lietuvos konkurencingumo didinimo per veiklas vidų iš šalies. Tai yra tos visos e-sveikata, e-vyriausybė ir panašiai, tai yra puikiai efektyvinimo priemonė iš vienos pusės, iš kitos pusės korupcijos mažinimo priemonė.
nes kuo mažiau yra kontaktų tiesioginių su valdininkais, kuo daugiau viskas vyksta per informacinės technologijas, to korupcijos galimybės mažėja. Taip kad informatikai gali būti tie, kurie galbūt patiems mūsų šalį aukštesnio konkurencingumo link, ypač jeigu ir politikai tą linkmę juos stums. Na, toliau istorinis toks rakursas, nu, bet pažiūrėkime vis dėlto dar kartą, viskas susumavus, kiek yra transporto paslaugų, kiek turizmo ir kiek mažai lieka visiems kitiem. Tai yra, jūs matot, visas mūsų paslaugų eksportas sudaro apie 12% BVP, iš jų ten tik nedidelė dalį visus likusios. Aš, aišku, pasakysiu kitą kraštutinį pavyzdį. Kraštutinis pavyzdys būtų Airija, ten vien informacinių technologijų eksportas sudaro 12% BVP. Tai yra tiek, kiek mūsų visos paslaugos. Kaip minėjau, mūsų skaičius yra 0,1%. Tai vat vienam krašte 0,1%, kitam krašte 12. Žinoma, jokio Airijos rodiklių mes nepasieksim, bet kad mes tikrai galim ir daugiau statybos paslaugų, ir daugiau informacinių technologijų ir panašiai, tai tikrai galim. Nu, vyriausybė kalba apie sveikatinimo paslaugų eksportą, teisinių konsultavimo paslaugų. Aišku, visus reikia šansus ieškoti. Norim aukti, norim kur darbo vietą stabdyti migraciją, reikia ieškoti visus šansus. Na, dabar jeigu pažiūrėsime teigiamą saldą, šiaip mūsų užsienio prekyba beveik subalansuota, prekių balansas yra neigiamas, natūralu, mums reikia įsivežti energetinius išteklius, reikia įsivežti žaliavas, tikėtis, kad prekės mums bus subalansuotos, niekada taip nebus, tai yra kompensuotai galima tik tai paslaugomis, tai vat galim pažiūrėti, kokios paslaugų dalis užtikrina tą bendrą saldą, tai vat matot, transporto paslaugų skirtumas tarp importo ir eksporto yra pakankamai didelis, taip pat kelionės, turizmas, reiškia vis dar lietuviai mažiau važiuoja į Tailandą negu peterbugiečiai į Druskininkus ir mes turime teigiamą turizmo saldą ir galėtume pasididinti, nuo kitų visų indėlis nulinis sumai sudėjus. Dabar apie perspektyvas po truputį artėjam. Kaip aš jums sakiau, reikia norint, kad ekonomika ilgojų laikotarpių auktų, reikia kapitalo augimo, reikia aukštesnės kvalifikacijos darbo jėgos. Nes pirmiausia, žinoma, kapitalo augimo, nebūtinai į plotį, galbūt į aukštesnio darbo našumo link, technologinio progreso link, galbūt. Ir statistinis rodiklis, kuris tai apšviečia, tai yra, kiek sukuriama BVP yra nukreipiama į pagrindinio kapitalo formavimą. Taigi apie tą kapitalą. Mūsų rodikliai trečius metus iš eilės, atsižvelgiant į Lietuvos ekonomikos lygį, yra tiesiog tragiški. Tai yra, nebūtų blogai matyti 17,6%, jeigu šalis būtų pačių priešakinių technologijų. Tai yra toks lygis būdingas pačiom labiausiai išsivyščiusiam šalim, kuris jau ir taip turi pačias priešakinės technologijas. Augančios ekonomikos šalims šitas skaičius sviruoja 35-40%, Kinijoje 50%. Taigi mes su to savo 17,6 aiškiai rodom, kad šiuo metu pamatai būsimai ekonomikos augimui neklojami ir dabartinis augimas buvo dėka neišnaudotų jau turimų gamybinių pajėgumų, kurie jau baigia beje įsisotinti. Jeigu dabar imsim tą patinę stulpelio dalį, tos 5,4%, čia būtent tiesiogiai įrengimus, nes šiaip pagrindinis kapitalo formavimas susideda tiek iš įrengimų ir gamybos priemonių pirkimo, ar ten remonto, tiek iš statybų. Tai mane daug labiau jaudina ne statybos, nors tai irgi pakankamai svarbu, kiek va, tos technologijos. Tai va, jūs matote dešinėje skaidrę, kad mes taip su tais savo 5,4 esame tokiai kompanijoje kaip Portugalija, Graikija, tiesa, tai kompanija yra ir Suomija, kuri pasižymi labai aukštom technologijom ir kuriai iš tikrųjų daug mažiau reikia investuoti. Nu, čia ją skandina, žinoma, ir Nokijos problemos šiuo metu. O šiaip, net mūsų kaiminės Latvija, Estija, o kartu pirmaujančios naujos šalis Čekija, Slovakija, jos matot visai kitoje grafiko dalyje. Tai vat viena iš liūdniausių skaidrių, kur aš vis laukiu, kada čia įvyks lūžis, bet taip matyt ir nesulauksiu artimiausių metų. Žinoma, tai nemažai priklauso nuo to, kaip mes sugebam pritraukti tiesioginės užsienio investicijas. Ypač svarbu jas pritraukti į akcinį kapitalą. Tai yra menka nauda iš to, jeigu Lietuvoje veikianti užsienio kapitalo įmonė pasiskolins iš savo motininės įmonės. Taip gražu, tai padidins tiesioginės užsienio investicijas, bet tą paskolą reikės grąžinti. Aišku, neblogai, kai yra nemažai reinvesticijų, bet vėl reikia suprasti, kad prie investicijų priskiriamas nepaskirstytas pelnas. Kai tik atsigavo užsienio bendrovė, pelną gavo, iš karto atrodo, kad jinai
labai daug investuoja, bet tą pelną anksčiau ir vėliau gali pervesti savo motinį įmonį, todėl vienintelis tikrai patikimas rodiklis tai yra investicijų į akcinį kapitalą srautas. Vat ir prieinam vėl prie liūdnų dalykų. Pažiūrėkit Lietuvos rodiklius. Vat šitą žalią dalelę tai ir yra srautas į akcinį kapitalą. Gražiai atrodo 9 metai, dėka to, kad vyriausybė pardavė 10% Mažeikių naftos akcijų. Ir ten, jeigu tą atkirptume, liktų pusė tik tai šito. Ir palygikime Latviją ir Estiją, akivaizdu, kad mes net savo kaimyniniam šalim kova dėl užsienio investicijų pralošiam, pralaimėm. Žinoma, čia galima būtų dabar kalbėti dėl ko, tai daug yra priežasčių. Pavyzdžiui, viena iš priežasčių yra tai, kad pas mus prastai yra su oro transportu. Jau vien tai, kad Lietuva yra nepasiekiama oro transportu, verslininkui, nes tie pigūs reisai negalioja. Rimtiems užsienio kompanijų darbuotojams pigūs reisas nieko nedoda, jis nori tvarkingų, reguliarių reisų ir panašiai. Tai va ta prasme Lietuva yra nepasiekiama, todėl jeigu nori kažkas kurti atstovybę Baltijos šalimis, niekada jie nekels į Lietuvą dėl jos nepasiekimumo oro transportu. Taigi jeigu reikėtų vyriausybei patart, ką reikia daryti, kur nukreipti tas lėšas, žinoma, reikia rūpintis. Jeigu jau kalbėt apie infrastruktūrą, silpniausiam grandimis. Mes turim daug problemų, visų. Tai kokios silpniausios grandis, oro transportas ir šilumos ūkis. Čia žinoma, čia turėtų būti pagrindinės dėmesys. Nu, bet mums smagiau kalbėti apie tuomenės, sinchronizavimus, ten visokius. Kas irgi gal svarbu, nežinau. Tik tai resursai dėja ribuoti. Truputį apie kainas. Buvo labai kainos iškilusios, kai ekonomika buvo perkaitusi visose trijose šalyse. Po to buvo vos ne defliacija, o Latvijoje tiksliai defliacija. Dabar kainos stabilizavosi tokiam labai normaliam lygi. Nu, šioks toks minusas, kad jis yra virš Mastrito kriterijaus. Tai yra, šiuo metu negalėtume įsivesti euro. Na, čia Rokas komentavo, reikia ar nereikia tą eurą įsivesti. Vieną tik sakinį pasakysiu, žinoma, kad reikia. Ir argumentai būtų tokie. Dabar nesimato euro įvedimo lygio, tol kad šiuo metu ramu. Kai tik mūsų pasikeis ekonominiai duomenys, kai tik tai teks komentuoti Lietuvos sunkumus viešoje erdvėje, iš karto į paviršių iškils nerimas dėl galimo lito devalvavimo, vėl prasidės atitinkamų tarpbankinių palūkanų šuoliai ir vėl bus ta pati situacija, kuri buvo ten 8-9 metais. Tai jeigu mes norim ilgalaikio stabilumo finansų rinkoje, žinoma, mums nereikalingas visiškai fundamentas nerimui dėl galimo lito nuvertėjimo, kuris sutrikdo visą situaciją. Kai viskas gerai, tas nerimas dingsta, bet patikėkit, jis dar grįš. Tuo labiau, kad net tarp politikų kalbos išlieka. Na, kas darosi paskutiniais mėnesiais su infliacija? Nu, kadangi nafta pinga ir grūdai pinga, tai pagrindinės dedamosios Lietuvos infliacijoje, natūralu, kad Lietuvos infliacija mažėja. Ta viršutinė kreivė, tai yra taip vadinama pensininkų infliacija, man labai gaila, kad man atrodo, statistikos departamentas nustojo ją skaičiuoti ar bent skelbti, kas labai gaila, nes jinai rodė, o kokia yra infliacija tiem žmonėm, kurie mažai uždirba. Tas, kuris uždirba daug, taip, jis mato, kaip pinga kompiuteriai, kaip pinga plazminiai televizoriai ir skaičiuoja, kaip jam situacija gerėja. O tas, kur perka duoną ir moka už šildymą, ir už dujas, ir už elektrą, tik skaičiuoja, kaip viskas tuština jo kišenę. Ir jo infliacijos rodiklis ten būna ne 3-4%, o žiūrėkit 6-7 ar 8. Mat būtų gerai, kad vis dėlto departamentas pratęstų šitą skaičiavimą, nes kada šalis susiduria su sunkumais, vis dėlto reikia išlikti moraliam ir neperkeltų sunkumų ant skurdžiausių žmonių pečių, reikia tikrai sekti jų situaciją. O šiaip pat pažiūrėkime sekančią skaidrę, čia yra reali perkamoji galia, o tie tos dvi kreivės, yra perkamoji galia, mėlyna tai yra vidutinio darbo užmokesčio, realaus vidutinio darbo užmokesčio pokyčiai, raudona yra pensininkų, ir palyginkite 8 metus ir 11. Nu, galų galia gal geriau palygikim 10 ir 11. Bet matosi, 11 pensininkų realiai perkamoji galia tikrai gerokai sumažėjo, nors ekonomika augo 6%. Ir patikėkit, aš šito dalyko rūpinus ne dėl to, kad aš pats tai būsiu pensininkas. Man iš tikro nesmagu žiūrėti, kaip mes užmirštame tokius skurdžiausius sluoksnius. Ir to iš vienos pusės sakom, nėra 50 milijonų litų pakelti atlyginimus, minimalų atlyginimą. Bet turim 5 milijardus pastatyti nereikalingą elektrinę. Na, konkurencingumo prasme, smagi skaidrė, konkurencingumo prasme, smagi skaidrė, kuri rodo, kad disbalansas, kuris buvo eilę metų,
kada našumas augo lėčiau negu atlyginimai ir tai trukdė mūsų ekonomikai, žinoma, šiuo metu išnyko. Šiuo metu produktyvumas auga sparčiau negu darbo užmokestis, tai yra šiuo požiūriu šalies konkurencingumas kyla. Bet yra kitų faktorių. Jeigu anksčiau mes galėjom pasigirti pigią energiją, šiuo metu, at jūs kaip matot skaidrę, va tos palygikite žalius tulpelius su tais tamsiais tulpeliais ir matosi, kad šiuo metu jau elektros energija Lietuvos įmonėm kainuoja brangiau negu Vokietijos įmonėm. Taigi mes turėtą kadaise didelį pranašumą šitoje srityje, mes prarandam. Taigi reikėtų tikrai rūpintis pigią energiją, nes tai pakankamai rimta. Sunku tada priversti įmonės plėtoti naujus gamybinius pajėgumus, statyti naujas įmonės, matant tokias tendencijas. Čia skaidrė, aš kaip vėl priminsiu, kad esu statistikas, kuri yra statistiko atsakas į, nežinau iš kur, kylančias prognozes iš įvairiausių žmonių, kad Lietuvos laukia energijos suvartojimo šuolis. Nu, Gitanas Nausėda tai argumentuoja būsimų elektromobilių antplūdžių, galbūt. Profesorius Jonas Gilys iš Kauno argumentuoja to, kad mes už kelių metų gyvensim taip pat gerai, kaip išsivysčiusiose šalyse ir turėsim tokią pat galingą pramonę. Galbūt. Skaičiai rodo, kad per paskutinius 15 metų bendrasis suvartojimas beveik neaugo. Mes tą augimą gaunam tik tai, jeigu lyginam su 2000 metais, kada buvo dubė, jau lyginam penktus. Atsiprašau, 2008-ais, vienintelė atkarpa, kur iš tikro buvo tam tikras augimas. Paskutinius 3 metus mažėja, 11 metų galutinių duomenų nėra. Aš pasiėmiau mėnesinius duomenis, kurie skelbėmi departamente, sudėjau, padalinau, gavau, kad 11 metais elektros energijos suvartojimas dar krito 2%, nepaisant pramonės augimo virš 10%. Aš visiškai netikiu jokių energijos smarkių vartojimo augimų iki 20 metų, matant emigracijos mastą, matant taupimo procesus, kurie Lietuvai vyksta, ir matant Lietuvos ekonomikos struktūrinius pasikeitimus, kai vis didesnį svorį gauna tos pačios paslaugos, o pramonė, kuri yra labai imli elektros energijai, šita nebesiplečia. Taip kad aš manau daugiau šansų, kad sumažės tas vartojimas, negu kad bus stiprus šuolis ir kad čia mums beprotiškai tos energijos trūks. Kitą skaidrę esu priverstas parodyti dėl to, kad yra daug demagogiškų šnekų, nesirimančių skaičiais, kurios skamba maždaug taip. Aš ten pacitosiu kai kurios tikrai šnekančius ir netgi atstovaujančius solidžiausią ekonominį žurnalą Lietuvoje, kaip jie save patys vadina, kurie sako, klausykit, mes 8 milijardus išmetam elektros, atsiprašau, energetinių resursų importui, kiek gali tai tęstis, tom elektrinė tiesiog būtina. Tai vat mes pamėginkime skaičiais atsakyti šitą klausimą. Tvarkoj, įsivaizduokim, kad su turim burtų lasdelę, brūkštelėjom ir ta atominė elektrinė jau šiandien stovi. Nu, ir kas būtų pasikeitę? Mes 11 metais importavom apie 7 milijardus kilovatvalandžių. Iš atominės elektrinės būtume gavę maksimum 3,5. Maksimum. Tai yra mūsų visas energetinių resursų importas būtų sumažėjęs kokiais 450 milijonų litų viso labo. Tai yra iš tų 8 milijardų būtų likę 7,5. Tai yra reikia daug rimtesnių sprendimų, jeigu mes iš tikro norim sumažinti priklausomybę nuo išorinio energijos importo, tai yra ir energijos taupimo priemonės, tai yra ir tas biokūro, biodujų plėtojimas. Na, dėja šiai dienai šitą mano pranešimą neužtenka laiko, bet aš nesu joks ten žaliosios energetikos žinovas, kad galėčiau dabar čia cituoti, bet iš tikro galima būtų kopijuoti Vokietijos pavyzdį, apie tas pačias biodujas ten būtų galima, nes mes žemės ūkio didelė dalim kraštas. Tai yra, potencinių galimybių yra labai daug. Na, daug kalbu apie dujas, iš tikro sunku numatyti, kas bus su dujomis. Aš pats daug labai skaitau šitą temą, labai seku komentarus, esu beveik įsitikinęs, kad už kokių 5-7 metų dujos bus gerokai pigesnės Lietuvai, negu yra dabar. Grindžiu tai tiesiog teorinę ekonomistų formulę, kad kada pasiūla pasidaro gerokai didesnė už paklausą, kainos krenta. Šiuo metu pasiūla dujų auga daug sparčiau negu paklausa visam pasaulyje, labai sparčiai. Tai dėka tiek naujų telkinių, kurios atranda, viena po kito atranda naujus telkinius, ar tai prie Mozambiko, ar tai prie Izraelio, ten, ar ten Šiaurės jūroje ir panašiai.
Iš kitos pusės, kaip žinot, tos garsiosios technologijos naujos, ir skalūnės dujas, ir šiaip sunkiau pasiekamų telkinių eksploatacija. Čia pirmieji tą technologinę pažangą pasiekė amerikiečiai. Nu ir pažiūrėkite raudoną kreivę, ką rodo dujų kaina Amerikos rinkoje. Šiuo metu kažkur tai sudaro ten apie 80 JAV dolerių už 1000 kubinių metrų, Lietuviai šiuo metu importuoja, man atrodo, už 470. Nu, tai vat matot, santykis 5-6 kartai. Nu negali toks būti. Jau vien dėl to, kada pradeda apsimokėti statyti suskystintų dujų investicinius pajėgumus ir pradėti eksportą į Europą. Apžvalgininkai nurodo, kaip labiausiai tikėtina Amerikos dujų eksporto pradžią 2016 metus. Kas man ypač įdomu, net kiniečiai planuoja tapti, Kinija planuoja tapti ilgainių dujų eksportuotoje. Taip kad pasiūla didės ir didės, tikrai tokių kainų, košmariškų kainų, kas yra dabar, nebus. O jeigu kainos bus kitokios, tada mūsų Lietuvos elektrinės naujas modernus blokas, kuris ir dabar prie dabartinių kainų, man atrodo, gamina elektros energiją pigiau negu būsima atominė, tai kai dujas atpyks, tai čia iš vis bus nesulyginamai konkurenciniai dalykai. Tik skirtumas toks, kad ta elektrinė jau stovi, o nereik statyti, taip kad čia iš vis nesuprantami sprendimai. Nedarbo lygis vis dar išlieka aukštas, bet šiaip smuktelio per metus. Kas biškai man kelia nerimo, paskutinių mėnesių duomenys, nedarbo smukimas šiemet yra daug, daug lėtesnis negu buvo prieš metus. Gal tai koreliuoja su sumažėjusia migracija, gal tai koreliuoja su nepasitikėjimu verslo, o netgi naujausi duomenys, tiesa dar labai tokie šokinėjantis, kad per pirmą birželio savaitę netgi bedarbių padaugėjo, kas iš vis nesuprantamas dalykas, nes birželį dėl sezoniškumo visada būna priešinga kryptim. Nu, matysim, pažiūrėsim. Aišku, reikia sekti emigraciją. Pernai metai buvo tiesiog košmariški, kaip matot, 54 tūkstančiai išvažiavo, 16 maždaug sugrįžo, reiškia, balansas tikrai grinasis labai nemalonus, beveik 40 tūkstančių, plus dar mirimo gimimo balansas, tai yra mes ten pernai sumažėjo gyventojų Lietuvoje net oficialiai, kažkur 45 tūkstančiais, tai aišku, jeigu tokiais tempais Lietuva nyks, tai bus blogai, nu, bet šiemet geresni rodikliai, pažiūrėkite naujausius emigracijos duomenys, emigrantų sumažėja, grįžtančių padaugėja, tai nu, gal bus dievas ir pasitvirtins tai, ką sako kai kurie mano kritikai, kai aš per daug akcentuoju neigiamą emigracijos poveikį, sako, nesijaudinkit, viskas susitvarkys. Nu, su to reikia sutikti, kažkada nebus kam išvažiuoti, tai susitvarkys. Palūkanos yra tikrai labai žemos, atrodytų tik reikia griebti paskolas ir rimti, nes matot, kokios mažos tarpbankinės palūkanos, kurios eina į formulės, skaičiuojant galutinės palūkanas. Tačiau, jeigu pažiūrėsime trijų Baltijos šalių portfelio duomenys privačiam sektoriui, ne valstybei, bet privačiam sektoriui, kaip matot, jokio atsigavimo nėra. Ir dėja, tai bėda jau ir visos Europos Sąjungos. Jeigu pažiūrėsim naujausius duomenys, viena iš priežasčių, kodėl neatsigauna Europos Sąjungos ekonomika, specialistai vertina tai, kad realus sektorius praktiškai šiuo metu beveik nekreditojamas, bankai bijo išdavinėti paskolas, nors pigių pinigų yra pilna. Visiškas perteklius. Tai vat, tai vėl skaidrė, kuri didina mano pesimizmą, galvojant, kas laukia Lietuvos artimiausiai ir ilgalaikiai perspektyvoje. Šiaip be kreditų rinkos atsigavimo šiuolaikinėje ekonomikoje sunku tikėtis šuolio. Nu, aš jau čia visą savo laiką baigiu išnaudoti, gal aš tai labai padidinsiu tempą ir tada tik tai parodysiu, nu, kas mėgsta sekti akcijų indeksus ir iš to daryti išvadas, kas daro su Lietuvos ekonomika, turiu nuliūdinti. Tiek Lietuvos, tos OMX, reiškia biržos indeksas, tiek Lenkijos biržos indeksas beveik atkartoja Europos indeksą. Tai yra, reikia sekti Europos indeksą, žinosim, koks bus mūsų indeksas. Tokiu būdu tikėtis, kad iš jo išpešim kažką labai daug apie ekonomikos būseną, nepavyks. Valdžios sektoriaus skola. Reikia sutikti su to, kad jinai Europos fone nėra didelė. Tačiau šitas skaidrė rodo, kaip jis sparčiai auga. Tiesa, 2011 metais jo santykis su BVP mažai išaugo. Ir absoliučiai skaičiais tai išaugo, bet BVP irgi augo ir sumažėjo. Bet šiais metais, šių metų pradžioje vėl šuolis. Tai yra šiuo metu Lietuvos skola pasiekė 46 kažkur su pusę milijardo litų.
palyginimui 8 metų gale buvo 17,5 milijardo, tai yra beveik 30 milijardų per 3 metus. Man kaip matematikui labai patinka tokia skaičiai, 10 milijardų į metus labai lengva atsiminti. Bendro biudžeto balansas šiuo metu gerėja. Jeigu nebūtų tokių vat, fantazijų dėl milžiniškų šalies galimybių vykdinti nepaprastai didelį skaičių strateginių objektų statybų, tai aš manau ir toliau mažėtų, bet aišku, būsimieji rinkimai ir naujos valdžios formavimas šitą mūsų sklandų biudžeto deficito mažėjimo procesą sutrikdys, bet to, kaip aš jums ir sakiau, aš laukiu, kad pradės gerokai blogėti Lietuvos eksporto rodikliai, gamybos rodikliai. Tada, žinoma, sunkumų atsiras. Bet kol kas mums sekas neblogai, finansų rinkos mumis pasitikė, žiūrėkit, CDS-ai, nu, Estai puikiai pasitikė, Estija gali skolintis panašiai kaip Vokietija matosi iš CDS-ų reikšmių, bet ir Lietuvos rodiklis su Latvija sulipęs, atrodo visai neblogai, kas galėjo prieš kelis metus pagalvoti, kad mes būsim vertinami daug patikimesni negu, tarkim, Italija. Pažiūrėkite į ten 9 ar ten 10 metų pradžios duomenys, kur tada buvo Italija, kur buvo Lietuva ir kaip yra dabar. Tai yra iš tikro, Baltijos šalis labai sutvirtino savo reputaciją, bet žinokit, tai labai slidus dalykas. Kai tik keisis ekonomikos rodikliai, kai tik paaiškės, kad skolos santykis vėl auga, finansų rinkos labai greit gali apsisukti, visi supranta, kad Baltijos šalis yra nepaprastai pažeidžiamos išoriniams efektams. Dėl jų mažumo, dėl jų atvirumo, kaip aš minėjau. Na, dabar labai trumpai apie sektorius, jau aš visai nebeturiu laiko. Čia rodo, kad visų sektorių praktiškai pajamos pernai gerokai išaugo. Na, ten išimtys energetika, nes ten beveik dominuoja valstybinės įmonės, bet šiaip, na, kas čia dar ne, ot keista, bet informatikų neišaugo pajamos. Nežinau, su ko tai susiję, gal su valstybiniu užsakymu sumažėjimu, nes jie daug susiję su valstybiniu sektoriumi, o kitur visur matot puikus augimas. Pelningumas irgi pagerėjęs, pernai metais pelningumas vidutinis nefinansinių įmonių buvo kažkur tai 3,5%, šiemet 4,4%. Žinoma, tai toli iki tų geriausių laikų, bet nu, gerėja ir tai gerai nuteikia. Bendras įsiskolinimo lygis daugumoje sektorių šiek tiek sumažėjęs. Lyderiai, kabutėse, blogąją prasme likę tie patys, blogiausiai atrodo viešbučių ir restoranų sektorius, jis paskendė skolos ir jam tikrai sunku kapstytis. Vyriausybė tą supranta ir jinai jam labai padeda, jinai vėl padidino jiems PVM-ą. Dabar naujausi duomenys. Šiaip labai reikia sekti apdirbamąją pramonę, tai mūsų eksporto šaltinis pagrindinis. Jeigu jūs dabar tos žalius tulpelius pažiūrėsit, šiais metais augimo tempai daug mažesni negu buvo 11 metais, na, o balandžio rodiklis tiesiog jau iš vis jaudinantis. Tai yra, augimo praktiškai nėra, žinoma, pagal vieną mėnesį nereikia spręsti, manau, gegužis vėl bus geresnis, bet kad bendra lėtėjimo tendencija akivaizdi, tai taip. Ta pati rodo ir eksporto duomenys, čia apatinis tulpelis lietuviškos kilmės, viršutinis, čia prekių, viršutinis yra perpardavimai. Jeigu jūs pažiūrėsite tą patinį stulpelį, tai paskutinius kokius 5-6 mėnesius augimo nebėra. Tai yra iš tikro, kaip aš jums ir sakiau, mūsų eksportas išsikvėpia, o ir perpardavimai pradeda po biškį išsikvėpti, nes čia labai nuo Rusijos priklauso, jeigu Rusija tik tai mažins savo rinkos imlumą, užsidarys ir viršutinis stulpelis. Taip kad sakau, nerimo čia pakankamai daug. Mažmeninė prekyba. O jeigu dabar pažiūrėsite paskutinius 4 stulpelius, čia yra šių metų duomenys. Tai yra mažmeninės prekybos apyvartos palyginamosiomis kainomis pokyčiai per metus. Reiškia, lyginam sausį su sausiu, vasarį su vasariu, kovą su kovu. Tai vat matot, kiekvieną mėnesį vis mažiau, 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 mažiau. Ir balandį nebebuvo praktiškai, tik 1,5% augimas. Nu, o tendencija kaip ir nekeliant abejonių, tai yra vidaus rinka neatsigauna. Kol kas ne. Nu, su geležinkeliais atskira kalba, pervežimai šiuo metu mažesni negu pernai, nes uostui pablogėjo labai reikalai, o geležinkelis su uostu labai stipriai susijęs. Uosto šiuo metu daug blogesni rodikliai negu buvo pernai. Šiaip tas pasiliečia ir estus, ir lietuvius. Toks įspūdis, kad jų krovinius perėmė Latvijai, kurie puikiai auga. Nu, čia visą laiką toks višta aštri konkurencija. Mūsų politikai prie to labai prisideda, nes labai daug krovinių per Klaipėdos uostą yra iš Baltarusijos, ir kai tik Baltarusijos pradedam kolioti, Lukašenka susinervoja ir tada komanda biškai pakreiptos rautus. Tai yra, jeigu norim geriau gyventi, reikia mažiau koliotis ir tai galioja ne tik buity, bet ir valstybės lygių. Na, išvados.
Aš atsiprašau už šitas išvadas. Jų esmė yra štai kokia. Aš kažkada esu tas išvadas stipriai pergalvojau, tai buvo 2005 metai. Ir po to aš matau, kad aš galiu metai iš metų copy paste, niekas nesikeičia, supratėt. Ja. Tai aš iš tau čia reikia jas perskaityti. Jūs puikiai matot, niekas nesikeičia, kad viešasis sektorius neefektyvus, taip neefektyvus. Tiesa, nebuvo sakinio, kada jis kredito rinka prislobusi, nes jis tada augo. Bet dauguma sakinių yra tie patys, strateginis planavimas prastas, taip į kitas rinkas mes neprasiveržiam. Na, patarimai kokie būtų, tiek verslui, tiek žmonėm, labai įtempta ir neaiški situacija pasaulyje. Kadangi mums tikrai bus neigiamas šokas iš išorinės aplinkos, kompensuota reikėtų mūsų, aišku, konkurencingumo didinimų, pirmiausia, tai aišku, susiję ir su inovacijų plėtojimu. Ir aš inovaciją, žinoma, suprantu ne vien tik kaip naują prekę, yra puikių Lietuvoje pavyzdžių, kaip žmonės pertvarkė gamybos procesą ir beje neinvestavę nei lito, padidino darbo našumą 2 kartus. Ir tai yra garsios pasaulyje dirbančios įmonės. Čia aš pacitavau konkrečiai Schmitz Cargo Bull Baltic, bet yra ir daugiau tokių pavyzdžių. Tai yra, mes tikrai turime galimybių, neišnaudoto potencialo. Na ir tiek verslui, tiek valstybei labai blogas laikas šiuo metu nukreipti lėšas į rizikingus projektus, nes tos rizikos ir taip yra per daug. Na, pasiūlymai tikrai yra tie patys. Galima sakyti, kad tos pačius pasiūlymus pati Tėvynės sąjunga buvo susirašęs savo programui. Taip kad Lietuvos bėda ne idėjų trūkumas. Lietuvos bėda valios ir vadybinių gebėjimų aukščiausiame lygyje trūkumas. Visi supranta, kad reikia suprastinti mokesčių sistemą. Paskaitykite naujausius Didžiosios Britanijos planus, koks ambicingas planas pertvarkyti visą mokesčių sistemą, iš esmės visiškai ją supaprastinant, kadangi visi supranta, kad dabartiniam šiuolaikiniam pasauliu gyvent taip, kaip vakarų Europa gyveno visą eilę metų, visiškai atsipalaidavusi, neišeis. Per daug veržliai yra Azija, per daug veržliai mus spaudžia ir tikrai reikia viską keisti. Bet, nežinau, nesimato valios tos. Taigi, pagrindinė skaidrė, smagiausia skaidrė. Ačiū Jums visiems. Aš nežinau, tradiciškai vėl raktinė frazė, jeigu yra klausimų, pasiruošęs atsakyti. Ar dabar, ar prie kavos, nežinau. Labadiena. Norėjau paklausti, kaip Jūs manote, kas lėmė tokį spartų būsto paskolų išdavimo sumažėjimą per pastarąjį pusmetį? Ir kiek prie to galėjo prisidėti sugriežtintos Lietuvos banko išdavimo taisyklės? Ačiū už klausimą. Pasitiksime gerai, supratau, kas lėmė paskolų tokį kritimą. Kelios priežastys. Pradžioj tai lėmė, žinoma, negeri dalykai bendroji finansiniai rinkoj, nes, nu, atot, bankų padėtis tikrai yra sunki ta prasme, kad turi pakankamai rizikingus balansus, nes yra krizė visada labai pablogina bankų balansus ir jie turi padidinti savo atsargumą. Iš kitos pusės visą laiką šiuo metu didinami reikalavimai bankams. Tie Bazelis 2, Bazelis 3 ir taip toliau, reiškia, bankas jau turi atkreipdėmėsi, kad iš jo reikalauja vis didesnio ir didesnio patikimumo, o kiekvienos paskolos išdavimas tą patikimą mažina, nes tų pinigų mažėja. Kita priežastis yra bendras tiek bankų, tiek gal net labiau verslo ar gyventojų, kaip aš pasakyčiau tokią skambę frazę, netikėjimas šviesia Lietuvos ateitim. Tai yra šiuo metu susviravimas geromis Lietuvos perspektyvomis yra labai didelis. Palyginkim, kas buvo prieš kelis metus, kai Bloomberg konsensus apklausa rodė, kad Baltijos šalis nenutrūkstamai auks 14 metų iš eilės. Kas dabar šita prognozė tiki? Dabar visai kitokie, dabar visi nerimo tikrai pilni. Ir trečia priežastis, aišku, yra ir bendra mūsų valstybės aplinka. Nu, ar galim pavadinti Lietuvos teismų sistemą skaidrę? Aš manau, kad tai žinoma labai nervina skandinaviškus bankus, pripratusius visiškai kitokios verslo kultūros ir visiškai kitokios teisėtvarkos sistemos. Nu, vat visos tos aplinkybės susideda. Ir sumoje gaunam tą, ką turim. Tai yra šita rinka, dėl to ir neatsigauna. O kaip Jūs man konkrečiai būsto paskolų išdavimas, kodėl taip smarkiai sumažėjo per pastarąjį pusmetį ir kiek tai galėjo lemti
Lietuvos banko sugriežtintos išdavimo taisyklės? Aš nesu finansų rinkos specialistas ir nenoriu leistis į visiškas detalės, bet tai vis dėlto kas lemia būsto paskolas? Tai lemia gyventojų lūkesčiai dėl būsto būsimo brangimo ar pigimo, ir jeigu susidaro įspūdis, kad rinka nekils, nebranks, iškart sumažėja noras tas paskolas imti. Žinoma, tai priklauso ir nuo bankų nusiteikimo, aš to per mažai žinau, negaliu komentuoti. Prie to prisideda migracija, migrantai atitraukia pinigus. Ir va čia yra daug buvo kalbėta, aš atsimenu ir skaičiau SEBO apžvalgą, kurioje buvo akcentuojama, kaip išaugo privačių perlaidų srautas į Lietuvą dėka migrantų ir buvo tiesiog džiugavima. Tai tik galiu pasakyti tą patį, ką aš ir Gitanui pasakiau. Jūs pamatėt vieną pusę, tai vadinama kreditą. Taip iš tikro srautai išaugo per metus nuo 4 iki 4,4 milijardo, tačiau jūs nepamatėt, kad debetas išauga dar sparčiau. Pinigai iš Lietuvos bėga šiuo metu daug sparčiau, privatūs pinigai negu anksčiau. Tai jeigu anksčiau migrantas pirko būstą Lietuvoje, jis dabar neberiša savo ateities, savo investicijų su Lietuvos nekilnojamo turto, jis jau stengiasi čia parduoti ir pirkti Anglijoje ar kur kitur. Tai yra, tų priežasčių vėl yra daug, iki pilno vaizdo aš nepajėgus jums duoti analizę, čia yra specialios apžvalgos, ar tai būtų Eberhauso, ar tai būtų bankų analitikų, kurie užsiima nekilnojamo turto rinką. Aš priminsiu, aš nebesu analitikas, aš esu matematikas ir čia iš inercijos dar komentuoju. Taip, prašau, Arda. Taip, prašau. Tik aš žinau, kad blogai girdžiu, man arba čiau teikėt, arba mikrofoną. Matot, kas yra? Aš komentavau oficialius duomenis. Šešėlio oficialių duomenų aš nežinau, jeigu jūs man šaltinį duosit, aš pakomentuosiu. Aš pats kartoju, aš pats ekspertiškai nebeanalizuoju, kad Lietuvoje šešėlis yra didelis, abejonių nėra. Jeigu jūs manęs klausit, kiek aš intuityviai įvertinsiu, apie 25%. Nemanau, kad 2011 metais jis išaugo, bet kad jis yra didelis ir kad jis ženkliai nesumažėjo, aš nebejoju, bet tai mano intuityvi nuomonė, neparemta kažkokiam gilesniam studijom. Taip, prašau. Labadie. Ačiū. Dabar pasitikslinsiu klausimą. Ar dėl euro išlikimo, ar dėl euro kurso su doleriu? Ir dėl to, ar dėl to? Aišku. Dėl euro išlikimo. Aš manau, kad išliks, per daug į tai įdėta. Aš manau, kad išliks. Žinoma, greičiausia gali būti, kad eurozona sumažės, visai tikėtina, kad Graikija bus išspirta, tikėtina tikrai, bet manau, kad eurozona išliks per daug iš tai dėta. O kas liečia euro-dolerio kursą, Forex rinka yra iš principo neprognozuojama. Patankyti yra neįmanoma, aš jums dabar galėčiau pasiduoti kelių rimtų organizacijų prognozės, kurios yra diametraliai priešingos. Ir vien tik apie šį rūdienį, kadangi veikia vėl labai daug veiksnių, bet to veikia grįžtami ryšiai. Įsivaizduoju, kad jeigu būtų galima matematiškai suskaičiuoti prognozę, kad, sakykime, euras auks, tai visi pultų eurą keisti dolerius ir būtų tiesiog panika rinkoje su savo grįžtamų ryšių. Suprantat? Bet tai yra daug tyrimų daryta. Galima numatyti ilgalaikės perspektyvas, tą galima, bet trumpalaikį laikotarpį, kaip pusę metų, tai yra visiškai neprognozuojami dalykai. Nes ten yra tos vadinamos Forex bangos, kurių tai yra tiek daug ir tiek daug sudėtingo atsekti neįmanoma. Nu, yra vat, mūsų specialistas Andrius Načiajus, jis gal pasakys visai ne tą, ką aš jums pasakiau, tai gal jūs ten arba per kavą, arba gal dabar norės pasakyti, žiūrėk. Bet čia mano tokia nuomonė. Jeigu galima dar vieną trumpą. Prašau. Dar norėjau paklausti, ką manote apie Azijos rinkas, tai yra apie Kiniją ir jos augimą. Ačiū už klausimą. Klausimas pakankamai ir sudėtingas, ir lengvas. Lengvas, jeigu kalbėti apie daug metų į priekį. Tie, kas geriau strategiškai planuoja, o šiuo metu visi analitikai išskiria Kinijos strateginį planavimą. Labai kietą, labai stiprų. Ir tie, kas daugiau dirba, ir tie, kas kryptingai investuoja, žinoma, kad tie bus lyderiai. Tai yra žinoma, kad ateitis tai yra Azijos regionas. Kalbos nėra.
Greičiausia ten susiformuos savotiška Azijos rinka, apie tai gyvenamos dėrybos, kaip žinot, tarp Japonijos, Kinijos, ten Pietų Korejos ir panašiai. Aš manau, kad susiformuos ir pakankamai greitai, per kelis metus turbūt Azijos vieninga rinka, greičiausia susiformuos ir Azijos, galbūt, nu, aišku, čia sunkiau jau pasakyti, nes juanis ir taip gali tapti ir be jokių papildomų sprendimų pasaulinę rezervinę valiutą. Nuo 14 metų, jeigu neklystų, jį planuoja padaryti konvertuojamą. Bet labai daug šansų, kad gal bus ir kitas sprendimas, gal bus šalia euro koks nors azis ir viskas taip funkcionuos. Tai kas tai čia taip toli. Dabar, kas dabar artimiausių metų, o čia jau sunkiau pasakyti. Reikia suprasti, kad vis dėlto Indijos ir Kinijos ekonomika turi perkaitimo požymį, be jokios abejonės. Ir ta pati Kinija labai stipriai susieta su Amerika. Jeigu Amerikoje prasidės taupimo periodas, o Europa neatsigaus, tai negali neturėti poveikio Kinijai. Ir nepaisant didelių, aišku, rezervų valiutos ir galimybių skatinti vidaus ekonomiką, vis dėlto turėtų tada tokioje situacijoje Kinijos ekonomika sulėtėti. Bet ilgalaikė perspektyva teigiama, jeigu nekils kokie nors politiniai neramumai, nes Kinija biški primena Rusiją, ten yra irgi daug regionų su savo specifika, su savų įtempimu. Tai gal paskutinį klausimą tada, arba... O ko šitas paskutinis? Tai tada grįžtam prie plojimų tada.